Sveiki gyvi, penktadienis ir antra pamoka. Šiandien mes susipažinsim su C++ sintakse ir paaiškinsiu kiekvieną liniją, kurią jūs matote vos tik sukūrę naują failą, ką jos reiškia, kam jos naudojamos ir panašiai. Taigi šiandien dar nieko nekursim, šį savaitėlę bus lengva, kaip į trečiadienį, taip ir šį penktadienį bus supažindinimo labiau pamokos, o jau nuo kito pirmadienio, nuo ateinančio dabar žinai pirmadienio, pradėsime kažką kurti patys. Taigi šokame pažintis su C++ sintakse. Taigi pirmiausia, mums reikia pasileisti mūsų CodeBlocks programėlę ir kaip bebūtų keista, kaip bebūtų po default turėtų būti, jie nepaleidžia mūsų pastorių darbą. Todėl mums jį reikės įsidaryti patiems, tai yra, mums tai reikia paspausti Open Existing Project ir pasirinkti direktoriją, tai yra desktopas, kur aš bent jau išsisaugojau. Tada aplankalas, tai reiškia tas pavadinimas, kurį mes davėme, ir mūsų project failą. Spaudžiam Open. Na, ir štai mes matome tai, ką mes matėme prie toj pamokoje. Pirmiausia, tai aš norėčiau supažinti su kiekviena iš tų eilučių ir parodyti jums, kad C++ yra crazy kalba vien dėl to, kad išspausdinti tiesiog sveikas pasaulį žodžius, du žodžius, reikia net 7 eilučių kodo. Tai yra kažkokia nesąmonė. Ta prasme, man asmeniškai C++ nelabai prie širdies, bet kadangi jūs nubalsavot ir norit pamokų būtent šitos kalbos, aš tą ir padarysiu dėl jūsų. Galit pagalvoti, kodėl 7, jeigu čia yra 10 minučių. Na, matot, yra tarpai. Jeigu aš tarpus, sakykime, panakinčiau, gaudusi 7 eilutės kodo. Tarpai, jie yra tiesiog, sakyčiau, patogumo dėliai. Tai yra, jeigu viskas bus labai suspausta, bus sunku įskaityti kodą ir tie tarpai arba tabuliatorius, kitaip sakant, paspaudus tą mygtuką, kaip matote, nusikelia tolin mūsų kodas, yra padaroma struktūra, kuri yra malonesnė akiai ir daug labiau suprantama. Taigi, ką reiškia visas tos eilutės? Pirmoji eilutė ir antroji, tai jums turi dabar mažiausiai rūpėti, bet kadangi jos yra, ir be jų nevyks joks kodas, na, aš tiesiog pasakysiu, kam jis reikalingos. Taigi, hashtagas include ir iostream tarp lauštinių arba daugiau arba mažiau skliaustų, reiškia, kad šitos eilutės pagalba mes įkeliame kažkokį failą. Tai šiuo atveju būtų iostream failą. Kam jis reikalingas, aš jums paaiškinsiu tolimesnėse pamokose, dabar nekreipiu dėmesio. Antra eilutė, arba kitaip sakant, trečioji, using namespace std, reiškia, kad yra įkeliama biblioteka. Šiuo atveju std reikštų standard library, tai reiškia pati standartinė biblioteka ir visi kodai, visos linijos, ką mes rašysime, bus paimtos iš standartinės bibliotekos. Na, o jeigu jau norėsime kažką šustriau padaryti, ta prasme, sukurti šustrą programą, mums reikės papildomų bibliotekų ir jas turėsime dasirašyti. Na, kaip sakiau, šitas dvi eilutės įkelia kažką ir dabar jums nereikia sukti galvos dėl to. Toliau, visa šitą, ką jūs matote, tai yra nuo 5 iki 9 eilutės, vadinama funkcija. Taip, C++ susideda iš funkcijų, tai yra funkcijų programavimo kalba, taip sakant. Na, aš tai pavadinčiau. Kiekviena C++ kalba būtinai turi turėti main funkciją. Tai reiškia, kad paleidus programą, programa iš karto ieškos main ir būtent nuo čia pradės startuoti programą. Jeigu mes neturėsime main funkcijos, programa tiesiog nepasileis, neveiks, mes erorą. Ką reiškia prieš pavadinimą main int? Tai reiškia integer. Reiškia, kad main funkcija bus integer tipo. Skliausteliai įrašyti papildomą informaciją, čia mes mokinsimės vėliau, ir būtent funkcija yra atidaroma ir uždaroma lauštiniais skliausteliais,
Na ir funkcijos viduje visada yra sąlygos. Šiuo atveju matome dvi sąlygas, tai yra cjautas ir returnas. Dabar ką reiškia būtent tie cjautai, returnai ir panašiai. Taigi pirmoji sąlyga, tai cjautas reiškia, kad tai, kas yra įrašyta po šitų žemiau, tai yra mažiau už ženklų, bus įspausdinta mums į ekraną. Ir būtent ženklai rodo į tą pusę. Tai reiškia, kad tai, ką mes parašysime, bus parodyta arba perkelta į cjautą. O cjautas mums parodys ekrane mūsų atsakymą. Lygiai taip pat NDL reiškia endline, kitaip sakant, po mūsų būtent Hello World sakinio suveiks endlines, tai reiškia, kad būtent šitos mažiau už parodo, kad endlines veiks tik po šito. Arba kitaip sakant, šitas eina įkandin šitam, o šitas eina įkandin šitam. Na, nežinau, kas sukūrė C++, bet tas kodas man yra toks juokingas ir toks beviltiškas, bet na, reik mokintis, norit, nenorit, ką darysi, bent jau kažkiek mokėsiu ir aš. Nes realiai aš C++ nesu susidūręs labai giliai, tik tais paviršutiniškai, tad kai kurias pamokas, kurias mokinsiu jūs, automatiškai mokinsiu ir aš pats, nes esu nusipirkęs knygų ir panašiai. Taigi, endlines reiškia, kad baigėsi linija ir kažkas kitas, pavyzdžiui, na, kita eilutė, pavyzdžiui, cjautas dar vienas, sakykime, prasidės iš naujos eilutės. Jeigu mes neturėtumėm endline, automatiškai ten kažkas, kas vyktų toliau, vyktų toje pačioje eilutėje. Na, o ką reiškia dabar returnas? Returnas reiškia būtent return 0, tai reiškia, kad tai yra pati paskutinė eilutė, kuri uždaro programą. Kitaip sakant, sustabdo jos veikimą ir jeigu mes, sakykime, kažkur įvėlėme klaidą, kažkokį tekstą įvėlėme ir mums išmetė klaidą, automatiškai mes nepasieksime returno ir mūsų programa neveiks. Na, o jeigu mūsų programa pasiekė pagaliau šitą eilutę, kur return 0, reiškia, mūsų programa puikiai veikia, programa uždaryta ir na, mes galime ją naudotis. Aišku, čia yra sunku perprasti šitą visą reikalą, bet jeigu jūs perprasti va būtent ką čia matote, manau, kad labai lengvai turėtumėt suvirškinti viską kitą, ką aš jums rodysiu sekančiose pamokose, nes tai yra tikrai nesunku ir, na, aišku, yra daugiau sunkių, daugiau lengvių variantų, bet aš kažkaip kalbu keistai. Bet kokiu atveju, ką aš noriu pasakyti, kad jeigu suprasite pagrindinį main, būtent lango struktūrą, pagrindinę struktūrą ir būtent tą sintaksę, tai viskas bus labai paprasta ir aš nemanau, kad turėtų iškilti kažkokių problemų. Taigi susipažinom būtent su visą tą pradžią ir neslėpsiu, man C++ nepatinka, bet ką jau padarysi, tikiuosi jį jums bent jau patiks ir visas mano pamokos, kurias aš kursiu, nenuės šūnio nuo degos ir na, nežinau, spręsti jums ir jūs galite atsiliepimus parašyti mano tinklapyje. Kaip tai padaryti, aš jums to ir parodysiu, tiesiog reikia užeiti į mano tinklapį. Jis, aišku, dabar startavus naujam sezonui atrodys visai kitaip, nes šios pamokos įrašinėjimo prieš naują sezoną. Ir jums tiesiog reikia užeiti ant atsiliepimui skilties, įvesti duomenis ir parašyti komentarą. Jeigu jums patinka mano pamokos ir jūs tikrai norite, kad aš ir toliau kurčiau, man būtų gera tai žinoti. Na, jeigu manote, kad mano C++ pamokas bus beviltiškos, tai galite irgi tą parašyti. Na, gal užteks pliurpti, pabaigim šitą pamoką ir pirmadienį mes jau pradėsime kažką mokintis naujo, kažką daryti. Na, o kadangi visiškai beviltiška pamoka nebūtų, galime tą Hello World pakeisti į Sveikas pasaulį, kad, na, sulietuvinkime biškutį ir pabandyti paleisti. Pažiūrėti, ar mums viskas gavosi ir, kaip matote, Sveikas pasaulis suveikia. Besisveikindamas su pasauliu, noriu atsisveikinti su jumis. Susitiksim pirmadienį. Iki.